Viskas pilnai dabar padaryt, streamins lietuviškai. Ką aš nežiūriu, mane laikina. Ne, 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 lagino ir man lagino. Dabar turėtų viskas būt gerai. Žiūrėk, čia mano taip, čia taip, čia taip. Jeigu netikit, kad šitus daiktus gavau, tai galite pažiūrėti angliškai kanalo video. Surinkam visas. Mariau, kaip verčiasi Blackberry? Šitie. Judės ir bent. Jo, va, gerai. Tai turim vidujų serbentų ir kažkokių maloberry, nežinau, čia kažkas. Tai va, dabar taip, turim maistą. Čia turim krūmą, kuris sūrį suvalgyti gauname, ką čia, XP, ne. Taip, čia. Čia į chatą įėjimus, taip, palaukit, aš dabar bandau susimėtis, ką aš ten jau padaryti. A jo, padaryti stogą, ane? Ir dabaigti šitą. Nežinau, kokį daryti stogą, turiu minį iš kokio bloko. Staunas čia, nu, visų, ir tavęs. Ai, aš tai nežinau, man tai. Ten mariu daug blokų, tu nežinai kaip, tai tu man nelabai ir daug padėsi. Aš noriu kažką, nu, iš tų, tipo, iš pačio modpeko kažką, žinai. Oh my god. Fui, kruočiai, nepasakau man tokių žiūrių istorijų. Tai va, ką man daryt čia, nežinau, turiu omeny, iš ko stogą daryt, patarkit, ir lubas bus iš marble. Marble tai galima rasti keivę. Ir šitą reikia gauti medžių. Tai va, turim seplingų, tik aš nežinau. Aš juos buvau radęs, turiu omeny, jau užaugusius, gavau seplingų, bet nežinau, man tie seplingai kažkodėl neauga geras dvi dienas. Black Dog'ai tu nežaisi? Nes tu vaitlysi atėsi, bet aišku, šis yra problemas. Tuo, pala, pavadysiu. Padaryk, kad būtų full screen. Kodėl tu nedarai full screen? Nes yra tas, matai? Tai padaryk. Pašonį ten viršui tą. Matau, matau, dalykai. Nemoka paaiškinti. Nesakau. Tu, kai. Gerai, kur pas mane čia buvo keivas? Ai, village'as yra, bet iki village'o biškį vėliau eisim. Būtik surast keivą. Ne. Ten lavo šaltinis. Aš vėliau gal ant, po gal 20 minučių žiūrėsiu gal kažką iš streamo iš tavo įdėsiu į vaitlistą, galėsiu žaisti visam laikui. Bet tik vieną žmogų. Nes čia yra tik 10 vietų ir aš nenoriu visko perpildyti pilnai visiškai. Pala, matosi? Mariu, pažiūrėjau, per streamą matosi dabar, ką aš darau? Turiu meni, kaip kasinėjasi, matosi? Dabar valgai, dabar kasi. Nu, ir gerai, tipo, nelagina? Nu, man nelagina. Gerai, tada. Va, čia yra tas marble, kurių mums reikia. Gaunam iš jų marble cobblestone, bet juos paversime į briksus. Reik pilnai tiek surpekas sutarkyti, nes maždaug pusė blokų yra ant teksipekų, pusė neblokų, nu, ne. Taip biškai nesąmonė čia gaunasi. Oh my god, aš nepelnu savo kvičtų pasirinkimo. Ir vėl naujo turėsi kurtis. Ne, pabandysiu kaip nors. A, bus puikus šviesos šaltinis. Aš pelnu pas mane yra Black Dog ir iš priekų ir iš galo dafiga X'o. Aha, aš irgi tą prisimenu. Come on. Taip, kiek dabar mes čia turim medžių, fui, plaukit, aš negaliu, tai reiks mums šitą išlydyt ir gero stako dar reikia, arba bent jau pusę stako, nes ten daug lubų yra, labai daug reikia uždinginėti. Dar viena, ai, Mariu, tu per streamą žiūrėsi, aš tau kai ką parodysiu, nu nebent prisijungsi prie serverio ir tau veiks viskas cool, tada parodysiu gyvai. Toks tas veikas dalykas yra. Aš nesuprantu šitą dalyką. Kas yra? Leidė to launcherį, ne? Maždaug krauno Minecraft ir man dabar not respawnė. Jo, žinau. Čia nes daug modų. Tau, tipo, maždaug modai laudinas ir tau tiesiog trumpam užfreezinam atsirkštą. 111 modų, tai žinok, nemažai yra. Ai, dar šiandien kai kur keliausiu. Tai ten tokį vieną dimenciją.
Tikrai. Kas per dimensijos? Atsimeni, kažkada sakiau apie tropikų dimensiją. Ai, jos čia dar vienas yra prikolas. Yra Mėnulio dar dimensija ir Marso. Žiūrė. O ką Mėnulio ir Marso? Pažiūrėk streamą dabar, kruočia, maždaug tuoj. Saulės sistema. Tuoj, tuoj, tuoj. Krauna. Oh my god. Pateko pabėti jim. Saulės sistema. Taip kietai. Spėjai pamatyti, nespėjai. What the fuck? Ir ką čia gali daryti? Nu ten parodyta, tipo maždaug kokios planetos yra Marsas ir Žemė. Ir taip va ten gali nusiteleportuoti? Jo, bet ten reikia kažkokio teleportacijos dalyko, nežinau. Kas čia atvyksta? Maždaug Minecraft'o modai tai gali padaryti kaip ir tokį standalone game, pavyzdžiui. Bet geri modai sudėti ir maždaug visiškai toks game'as. Sveiki ten, kas sveikinuosi. Gerai, lipam lauk. Čia, gerai. Aš ir atstumą neimu, nežinokit, aš jo turiu tiek tą figą, kad man jau yra nereikia. Reikia tikrai stiklo pasirinkti, nes jau nebeturi stiklo. Žiūrėk, pavirskime. Žiūrėk, Mariau, ir vėl streamą žiūrėk. Čia visi šitie padarai, kurie yra šitam liste, tai aš jos esu jau nužudęs. Tai skaitykim, galiu pavirsti į chicken. Ką gali pavirsti? Nu, žiūrėk streamą. Dar tokia purėlė maždaug viršui, tipo virš manęs, ne, kaip Simsų, tai žinai kokia? Toks ženklas, Simsų. Pala, pala. Čim. Žiūrė, ragana galiu būt. Čia visus dalykus visai jau nužudės, dėl to man čia gali leidžia, tipo, būt. Ai, taip reik. Oh my god. Tu čikinas. Nu. Oh my god. Galiu būt bet ką, ką nužudau, kruočia. Taigi virš Simsų tas. Okei. Okay. Atrodo čikinas, maždaug su eksu laiksta. Nu, kaip matai, gerai. Ne, tipo, maždaug, jeigu būni kaip čikinas, žiūrėjai, jeigu būni... kur čikinas, va. Jeigu būni čikinas, ne, ir tada nerodo tavo įrankių. Kokios tu laikai. Tai va. Gerai. Dabar atvirskim į normalų save. Ir taip, turim marble, ane, tai dabar paimam cobblestone'ą, pasidarom dar vieną furnace. Kaulo čia įdedam. Ir čia šitą. Tavas klausia, Gromi, kada darysi LTP video? Nežinau, žinok, nes man rodos ten LTP, ten TeamSpeak'as, ten pas juos kažkaip buvo, ten kažkas hostų, ten jie viską keičia. Aš net TeamSpeak'o naujo serverio IP nežinau, tai nežinau, kas ten bus, aš klausiu Darius per Skype'ą kažkurią dieną ir tada, kai žinosiu viską, tada pasakysiu. Gerai, dabar turim gauti pagal viską šitą jam. Jo. Ir bum, ir dabar žiūrėjau. Neblogas, man rodos, kad neblogai atrodys lubos. Žiauriai gerai, jo, žiauriai gerai, man patinka. Taip, ir tada iš ko daryti stogą, taip ir nepasakė. Laukiu dabar, kruočiu, lauksiu, kol atsakys. Pasakyk, Mariu, jeigu atsakys, iš ko stogą daryti. Jei galėjai, aišku. Koks mano username? Thinkers Construct, I don't know. Mod, man rodos, reikia pirma dar rašyti. Buvo kažkas užėjo video? Šitą... Va, daug. Derva? Kaip suprast? Mačiau, kažkas buvo parašyti. Ai, tai ten čuvakas. Grout. Ai, tai šitas gerai. Čia jis aš jį priešau į tą. Pala, ne, pamiršau, ką daryti. Sendos, grevelės ir klėjus. Nu, dieve to mano. Žiūrėkis, turim šiam tu, ne. Vienas. Gerai, pas mane yra trys username'ai, kurie yra užreginti ir mano vieną mailą. Modės. Dabar... Pa, kurį naudot? Okay. Čia,
Va šitiem bombų, tai jie leidžia man nukeliauti tą kitą dimensiją. Nu ten reikia ką dar padaryti iš jų, bet su jais galima tą Koks čia modpack? Attack of the Beat parašyta serverio, fui, streamų pavadinimas. Jo. Gerai, man reikia Login. 60 smilių. Dabar vyksta Dreamhack CSGO New. Rimtai? Reiks pažiūrėti. Reiks šiaip CS nueit pažaist. Jo, pastrimėsim CS, davai. Mariu. Vėdėj vyksta. Sweden. Reiks kažką mums dengti tą dalyką. Nes čia taip atrodys, tai bus Oh žiauru. yeah! Man planuom. Prisijungiau, bet nežinau ar čia nais tas, kaip jis vadinasi. Moderatorius. Va. Pridėk, aš padarysiu tave. Bet ką parašyt? Jo, prašyk bet ką. Okei. Okay. Nu, laukiu. Prisijungiau ir išjungiau tavo tą. Prisiminiau. Man niekas ten nepatarė, kaip man daryt su to stogu, karo, čia kokie jūs nedraugišiai. Zarova. Gerai. What? Oh my god, kokią kepurę gavau. Spėk, kokią kepurę gavau. Tokia nesveika. Gerai, žinau, kokią tokią kepurę gavau. Maždaug ta, kaip lietuviškai verčiasi. Saulės Angliškai baterija. sakyk. Kepurė saulės baterijos, oh my god. Ir aš belenką parašysiu. Nu tai aš tau ir sakau, per ranką rašyti. Nope. Kas nope? Nesi tas. Nenoris. Gerai, to aš dėsiu. Tum. Come on. Okei. Nors pala. Aš iš tikrųjų daug šitų turiu. Username reikia išsirinkti patį, kuris kečiausiai atrodo. Jį naudokit main. Jam. Kur nukėdari tiek daug. Tu tą ir padaryk, kol aš grįšiu į chatą. A, tiks ir šitas, pala. Tu. Tuoj sutvarkysiu. Gerai, čia reikės dabaigt. Blem. Mariau, patiek sugalvotų. Škoda ką reikia? Stogo. Žinau. Šitą reikia šitą įdėti. Čia. Šitų man reikia, šitų reikia, šitų nereikia, ne. Tu čia kokia quality streaminė? Ant, man rodos, viena iš prasčiausių. Tu quality geras. Geras? Ar blogas? Ja. Ja, ja, this is good. Taip, dabar taip, žiūrėkit, man reiks dar kelių. Kelių dalykų. O, kas prisijungia? Tuoj, pala, Tikiuosi aš. nelagins. Not responding, fuck you. Ja, gerai, Mes stebi. suprantu, padariau overclocką procesorius, vis tiek nieko nepasikeitė. Wow, ką aš čia darau? Čia mano chata. Ei, kas yra tas dead Dabar laikin? žia, ateik čia, ateik čia. Thank you, ką? Į šitą, paspausk, paspausk. Nu, dešinę. Čia crafting table, kuro čia. Jo, dabar Tinkers construct, what? Įdėk, nu, dabar įdėk bet kokį daiktą. Įdėk bet kokį daiktą, nu, knygą, kurią laikai rankoj. Įdėk. Žė. Na. Žė. Bum. Aš matau, ką tu darai crafting table. Nu, žiūrėk, įsijunk į crafting table. Žiūrėk. Na. Žė. WTF. Tu matai, ką aš darau crafting table. Arba skaitykim, žė. Įdedu Čia knygą. bullshit. Čia tavo knyga, ne? Šitą, paspauskę.
Pala. E? Jo, bet nieko, neišimk jos. Paspauskia. Pavyzdžiui. O tai neiškina ta knyga, o įeina ir ta knyga lieka. Ten tavo nice. Knyga pasimki. Knyga. Bet spawninu ir gavau šią knygą. Čia, jo, jo, čia normalu. Atsidaryk ją, paskaityk. Ten tokiems pradinukams kaip materials tu. And you, a guide, tools and abilities. Jo, volunteer by skill. Visiem garsiai skaityk. Table of contents. Tak, pala. Kaip keis puslapis? Ten, pala, tai paskaisi tiksliai. Oh my god! Rodiklės apačioje tokios vos matomos yra. Ok. Welcome to a second edition of materials and you, a guide to tools and abilities. Without these pages you will give details on very known tool modifier material. A detailed breakdown of everything you know and a few unknowns lie here. Bottom. Nu ten pažiūrėk, kokius dalykus galima gamin. Neskaityk, o žiūrėk, kokius gamin dalykus galima. Ir pažiūrėk, ką jie daro. What's in an open blocks? Almighty book. Kaip manot, geras lubos? Man tai jos patinka, Mario, įvertinti radius and radio villagers added. Kas yra radio villagers? Nežinau pats. What? Aš sakau, čia tiek daug dalykų. Metal clicking on a tank with a new liquid gives item with a full amount. Tank? What? Kas čia per modas? Tu, čia 111 modų, tai neklausk. Aš jau bane ką galėtų spawnint. Dabar žiūrėk, ateik. Aš tu toj parodys kaip šitus dalykus gamint, bet dabar ateik prie manęs. Ai, negaliu. Ok. Ateik prie manęs, ateik prie manęs. Parimsiu kokių dalykų. Nu, maždaug aš antram FPS lūšiu. Antra? Kaip tu? Tram FPS. Blogai. Kaip tu, a? Pala. Oh god, Minecraft FPS. Pala, toj, būk ten. Oi, jie, pats susai, pradė, žinai, keitės ganus, pasidėlėjau, jo, čia išmeta itemą. Strawberry seeds, mane šitą reikia, bet dėl. Nu, žiūrė, matai šitus blokus? A ne? O spaudus dešinį klavišą ant jų, nu, skaitykim, žiūrė, va, aš turiu cobblestone 3, a ne? Paspaudžiu dešinį klavišą ir jis pavirsta, nu, ne pavirsta, nu, bet jis gauna, tipo, cobblestone tą texture packą, a ne? Žiūrė, visus padarom šitais, a ne? O. Dabar žiūrė, paėmai seedą, matai? Pala, šitas neveikia. Tvoj. Nu, gerai, imsim ne seedą, imsim kitą dalyką. Geresnį tokį bišį. Paėmam wheat, tai yra šitą dalyką, žiūrė, šitą dalyką, ne? Paspaudžiu dešinį klavišą ir vėl ant šito bloko. Bum. Bum. Ir ką jis daro? Bum. Pažiūrė. Taip, o dizainas toksai? Jo, tada žiūrė, skaitykim, paėmi tuoj. Kur mano tie blokai, paėmi šitą. Tuoj. Tau siūlo pasidaryti antrą aukštą. Jo, žinau, darysiu, va čia naisa. Žiūrė, ateik dar kartą. Paspaudžiu ant šono su dešiniu, žiūrė, kas bus. Jė. Yeah. Nesupratau. Plauk. Tai dėl nereikia. My god, aš dar turiu tą skiną. Va, paspaudė. Bet, pala, reik. Matai, atsiranda toks, kurio čia, papildomas daiktas, va čia. Matai, tas wood planksas ar kažkas tokio. Ai, nu iš šono maras. Jo, bet aš nežinau, kaip uždėt ant šito šono. Jis neužsideda. Nu, gal skirtumas, ant laipto tai žinau, kad va, ant laipto eina, matai. Paspaudė dešinę atsiranda. Prašau. Ir gali padaryti, kurio čia, fermo tokio, žinai, tipo, kaip būna šiaudų, tipo, stogas. Kruočiai, čia tiek daug gali su šitais dviejais blokas daryti. Oh my god, kiek šūdo. Jo, aš žinau. Šiaip gali kartu gyventi į nuošį. Čia įdėdėm. O kur dėsim... Ką? O žinai ką. Ką? Naštamus. Ką tokius? Karač, pamirš. Nieko nesupratau, kruočiai. Creeper head! Oh my god. Gerai, mums žinai, ko dabar reikia? Kaip atrodo? Paspausk F5 du kartus ir pamatysi. Matau, žinėjai dabar. Gerai, palauk komentaras, biškai paskaitysi. 11 žiūri, kaip keisti. Galvau, bus mažiau. Gerai, ką aš tu dar galiu parodyt. Nežinau. Gerai, duok man ką daryt, nes... Jo, gerai, žiūrė. Tuoj pažiūrėsiu, kaip kai ką daryt. Ir keliausim kai kur. Kur aš pažiūrėjau, noriu armorą, ganu, dar. Aš armorą pats neturiu. Taigi paspausk E ir nueik
Kruočiai, iki pačio paskutinio puslapio. Tai paspaus tiesiog nuo pirmo į kitą pusę ir tau atsidarys paskutinis puslapis. Ai, nu. Yra Binoculars, M21, Dragunovas. Oh my god. Tik tai išplat, argi jų neina gamint? Pinairiai, oh my god. Reiks pažiūrėt, kaip jos gamint. Jeigu neina jų gamint, tai atsisponinsim, nes aš išbėlėm kaip noriu. Alpha Titan. Sponinam, davai dabar. M16 noriu. Ne, ne dabar. Vėliau, kaip viskas daug turėtų. M16. Supranti, atsponint būtų nesažininga, tai už tuos daiktus reikia kažką sumokėt. Kažką sugalvoti. No. Gerai, palauk, tau dabar duosiu darbo. Darbo tau, darbo tau. Kas čia per kambarys? Ne, nelies, jo, bet nelies tų blokų. Paspaudi dešinį ir gauni va šitą dalyką, žiūrė. Šitą. Ane. Ir jeigu tu jį iškepi, gauni Alamite ingot. Nu, tipo, oru. Bušu. Galima sakyti, ne infinitive. White orai. Chocolate. What the fuck? Jis valgomas? Ne, taigi čia Aliment Oribri. Kaip vadinasi. Žiūrė, ateik čia. La, tu esu paimsiu. Va, ateik, čia ateik, į šitą, furnisą, žiūrė, matai, kepa, dabar pasidarys element ingot, ar kažkas tokio, kas čia man parašė, gerai, Ir kas su juo, su tą nugget? Ai, mums ginklus reikia gaminti, taigi čia, nu, nuggetą gavai? Jo, nugget. Turėjau ingotą gal. Nu, kuo skirtumas. Ten sudėti tuos 9 negatus ir gauni ingotą, karočiai. Nu, dabar kol kas tai mums... Pišė komplikėlė, čia viskas. Žinok, vėliau, kai perpranti, tai būna visai nieko. Pastrauk truputį toliau, kad daiktų nesurinktų. Toliau. Tuoj. Mazinu biškį, okei. Oi, mirė. Ai, beje, kai miršti, žiūrėj, aš tave nuž... Padaryk sėdavom. La, reino ir sėdėjo. Jo, jis sėdėjo. Padaryk sėdavom. You don't have easy home, .set home, what? Pasidarėj? Mane leidu, taip, aš neturiu kažkokį easy home, .set home. Tuoj, palauk. Tuoj, jūs matot, kai aš prisijungiu. Ne, nematot, gerai. Tuoj. Sutvarkysiu viską. Serveriai. Tuoj, aš prie hosto trumpam prisijungiau. Serveriai. Black dog. Taip. Išsaugoti. Dabar pabandyk. Set home. Ne. Neina? Gerai, o dabar? Set home. Ne. Gerai, tada darysim kitaip. Programai. Tik nedrįsk čytint. Dabar žiūrė, paspaudė E, eini options. O pačioj tenais, kairiai pusėj. Options. Tada inventory. Inventory. Ir ten, kur yra cheat mode, pasidaryk recipe mode. No, recipe mode. Nu, tai va, ir tai pasiliek, kad ne cheat. Ok. Ir dabar bandink set home'ą. Oje. Skaisi, kaip padaryk. Yay! Veikia? Dabar žiūrė. Aš tave nukalsiu, neturi diktų. Knygas. Nu, žiūrė. Turėk šitą, ane? Žiūrė, aš tave nukalu. Žiūrė, nukalsiu tave, nebijau, ir atsis home padarysi. Oh my god, aš dabar į tave galiu transferintis. Home padaryk. Kas man vyksta? Man viskas ekraną šeikina, what the fuck? Daryk home. Man ekraną šeikina ir aš matau tave. Tu išnikai. Aš matau, kaip tu vaikštai. Respawn tada daryk. Taigi, ir tada gerai. Home. Gerai, home. Nope, neveikia. Kaip tai neveikia? Taigi respawn padaręs? Man net nerodo, kad aš numeriu, supranti? Aš savo knygas galiu turėjau skaityti. Tai restarting tada, atsijunk, prisijunk. Nebijok, tavo daiktai pamatys, kai jam dalykėliai. Ha, lol. O, gerai. Nu, atėk čia. Išsijungia. Kas? Kraftas. Lol, what? Gerai, žinosim, kad PvP negalima daryti, išjungsiu PvP. Polinam ginklą. Ne, kur dėl? Tu taip! Arbokai! Ko tu nori? Nesponinsiu, net neprašyti. Gerai, gerai.
Pažiūrėk į streamą, aš dabar esu tu, nes tave nukeliu. Oi, oi, tik nereikia. Lol. Gerai, Peipa. Čia aš turiu dar biškį. Tad. Taip. Oi. Taip, taip, ne. Dabar taip, dabar man reikia trumpam įsijungti Google. Nepykit žmonės, bet tik trumpam. Tropicraft Wiki. Aha, aha. Noriu miegoti kažkaip. Tada man reiks vudo. Taip, man reiks vudo. Tada pina colada. Pina colada. Taip, taip, kas dar man reiks, to pasakysim. Gerai, items, bamboo, flower pot, plakit. Kur pina, pina. No. Čia ne tas, kurio man reikia. Ne tas. Nors palaukit. Čia ne. How to craft portal enchanter. Tai yra. Kažkai du. Oh my god, per sudėtinga. Gerai. Darysim tada kitaip, darysim per čia. Yo, what the fuck, aš įpirmės sąmonę. Matai tą bloką? Gulinti. Grave, open block. Grave, really. Kaip galim gauti coconut čia? What are you? So, so not. Coconut. Prašė, kad nusitylėtum atsigrasus. Tu nusitylinsiu, aš jums nusitylinsiu, va. Kas šiaip jūsų? Jis tai garsai. Ai, va, gerai, gavau, dabar žiūrėkit, ateik čia. A, tu įsiemi itemus. Jau, kas čia vyksta, užmušiu. O. Zdarova. Ką tu? Paspausk šitą va mygtuką, jis prie enterio. Ir tau atsiras listas, į ką tu gali transferintis. Atsiranda? Oh my god, ar kai man keisis? Su scrollu. Pajudink. Bum. Sakau, žiauriai. Žiūrė. Sunaikini šitą ir gauni savo itemus. Lol, nice. Tai galima sakyti, nors ir tu įkrenti į lavą, gausi savo itemus. Gal. Bet tas greitas bus ta pasme, lava. Aha. Aha. Tai jie... Ne. Į kamblą gerės bus visim daiktus. Palauk, palauk, žiūriu. Ai, ne taip darau. Tropicraft. Žiūrėš. Iš kur yra? Aš tuoj padarysiu portalą. Minecraft. Aš noriu tapti spiderio. Mane mini kažkoks sitis zombis gaudo. Ai, nu, zombi. Zombis polo voro. Tu palauk, kad pamatysi, kai mes nukeliausim į Tropicraft. What the hell? What the hell? Kas sprogo? Ir kur sprogo? Aš girdėjau sprogimą. Atsiknis. Ką reiškia tas sad laikin? Tu pasakai, kas jis toksai? Jūs čivakas. What the, no shit, bet... Jis, pala, pala, aš dabar galvoju, kaip reikia... Aš sušiktas voras. Aš galiu laipyti. Rokai. Kur? Tai jeigu tu esi šnikšnosparnis. Šikšnosparnis, va. Jeigu esi šikšnosparnis, tai tu gali skraidyti. O my god, aš noriu užmušti kažkokį paukštį. Kas zombi gali daryti? Nevalgit? Zombiai, nežinau. Zombiai irgi kažkokį, man rodos, apie ability turi. Nu, ten reikia žiūrėt. O dabar aš noriu kaip nukeliauti į Tropicraft. Nu, čia namai. Kokius namus radau? Miestą gal? Village'ą? Ne, kažkieno namą radau, einu į vidą. Negaliu užeit. Negaliu užeit, aš šiaip svoras. Gerai. Virsiu žmogumi. Gerai, ką daryt? Lol? Aš apėjau, maždaug valą. Aha, reik tos kėdės, kaip supratau. Plaukit, pažiūrėsiu komentaras, ar žiūrėjai.
Mažai žmonių, nes aš netoks kaip šniukšlys, jau mane nedaug žiūri. Gerai. Čiaupy. Man reikia dabar. O Kuris ranka yra? greiva, galim sulaikyti? Yes, Nežinau, galima. pabandyk. Galima. Va. Bombučių tik. Chicken. Ai, gerai, padarysiu. Aš dabar chicken, jėga. Molodec. Koks laikas? Gerai, spėsim. Aš galiu skraidyti, lol. Neskraidyt, o ten kažkaip Atskrendu. tai keistai ten yra tas Maždaug skraidymas. jeigu nuo kažkur leidiesi, tu negausi damage. Jo. Oh my god, kaip Gerai, dar nice. vieną reikia. Kaip nice. Taip, ir tada. Tik toks jums kaip su šituom. Kyvietės, vinksiu, va. Mariau, žiūrėk, ką turiu. Aš vilgiai. Vilidžia? Tai gerai, Jie manęs, ateisi į jie nežino, vilidžią. kad aš žmogus. Ai, turi būti nudažyta. God damn it. Su kuo galima dažyti? Nieko neturiu su kuo Aš galiu dažyti. sprintinti. Ja, o man įgavė, koks skrėdas čikinas. Su redstone eina dažyti? Nežinai. Nežinai. Redstone dažyt. Ne, redstone dažyti, o su juo. Pala, reik. Pabandyk šitais laidais nudažyti kažką, gali? Yra, žinau, pieštuko, su kuriuo galiu piešti. Ta prasme piešt. Nupiešti. Ant bloko? Aha. Nice. Lauk, gaunu šitą, ne? Jeigu su šita spalva neina, lauk. Yellow, red, purple, green. Kur tu? Patrick home, taigi ir visą. Aš namuose. Ai, tai aš plak, tada tu ateisi. Light blue. Yes, radau. O man reikia. Tu ateina, tuoj. O, atbėgu. Dabar keliausim į Trophy Craft. Jau Toks taip rimtai kietai tas būt laikas. šikinė. Bet tu toks mažas būna, aš kažkaip neįpratęs su mažam tam. Žemai viskas. Kas įmeti tavo niko nerodo? Tavo niko nerodo. Aš tai kaip tikras šikinas galiu. Aha. Išeina į vidų ir stovi, žiūri į mane. Nope, aš Tik tais. tikrai, Ai, tai tu tikrai su ne akim, aš. ai, tu su akim. Gerai, žė. Portalą darysim čionai, stebūnie. Atsisėdi. Nepavyktis. Ai. Man rodos, turi būti saulėlydis. Palaukit, pažiūrim. Aš tik tais pažiūrėt noriu, ar bus. Ar aš tiesą sakau. Tai. World saved. Žiūri virš. Palauk. Ko tu važinėjai čia mes? Palauk, nu. Gerai, tyliai. Palauk. O. Ei, dabar turi atsirast portalas, kiek supratau. O, jos, pavyko. Pavyko, vyrai. Irgi noriu. Pavyko. Taigi atsirast portalas, ten turi atsirast tokia kvadratinė duobė. Tikėkimės nepakrašint O. serverio, palauk. Ne, pakrašino, gali jungtis. O, kas čia progresai? Prie Kurva. ugnikalnio atsiradom! Ką man reik daryti? Žė, Aš tuoj neturiu. atvarau. Bet mes būsim prie ugnikalnio, čia labai pavojinga vieta. E, kaip Oi, grįžt atgal? pavojinga. Kaip grįžt Grįžt atgal? atgal. Bet nežinau. Negi. Ė, maždaug jeigu už tave nukulu, tai man rodyt turės tavo niką, ne? Aha. Bet LOL. palauk, man eina grįžt atgal. Vat. Einu tapt kiaulę. Ne. O, gerai, grįžtu. Laimė. Ne. Pala, užmušiu švainį tada. Va, Mario, atsirado gi portalas. Nemačiau, tak va. Gal pilno man grįžti Dangi reikia, nežinau. švainį. Atsargiai, creeperis, bėk! Bėk! Ką tu darai? Palauk, bandau atsistot. Nuimk. Kas mane muša? No, kodėl aš leidžiuosi kažkur tai? Kas mane muša? Lauk. Dronas. Tu What the? tapai. What? Eikit. Kur aš esu? Parašyk home. Užsibaginau. Palauk. Oh, mom. Biški pasibagina. Jo, aš dabar. What? O dabar atsiradau, žinai kur? Atsiradau portale. O kur tas portalas? Ir Palauk. tu?
Ai, ne, čia. Man Jo, pasibūgino. dronas. Tu šiaip, oh my god. Plauk, man pasibūgino. Klausau, pasibūgino. Man maždaug paspaudžiu V raidę. Atsirandu, žinai kur? Atsirandu. Paspaudžiu V raidę, kažką kito padarau, ko neturėčiau daryti. Plauk, aš restartinsiu launcherį. Kažkokia nesąmonė, biškit. O tai ką vadaro, tfa? V tai šiaip vaikšto. O aš paspaudžiu V, man išmeta kokį, nežinau, random š. Spaudžiau B ir nepasigailėjus. Aš jums spaudžiau. Marsas. Pradžia, jeigu šoki tą vandenį kvadratinį, ten kur yra tas, atsirado tas dalykas, ane? Nusiteleportuosi. Tai biški Vau. būk atsargesnis. Tik tai gerai būtų, kai aš sunaikinsiu grifą, kad mano portalo daiktai ten tie visi nenusitelintų. Exit map. Skeletonas! Noriu būti Šitą skeletonu. Oh my padariau god. jau. Aš noriu būti skeletonu, aš noriu būti skeletonu. Kodėl skeletonas puola kiaulę? Gerai, grįžtam. Ta kiaulė tau nieko Rodo. nepadarė. Skeletoniškas švain. Gerai, rodo. No! O, No! susitvarkė, cool. No! Su ranka gali sunaikinti Mario, nežinai? Ką? Jau, Tą kas čia dalyką. vyksta, man? Kokį? Tavo tą... Greiva? Aha. Jo, gali. Bet aš vis tiek atsakai. Bėk, bėk, Oh Mario, my god, bėk! Jesus. Now, just bear, thank you. Na, šiek striukės. Tu tiekim... Ai, ne, gerai, tai. Turi fikeksą? Aš nieko neturiu. Taigi, daiktų pilna, ko tu nieko nesidarai? Jau kažkalės. Tai galės, tai sakiau, kur tu gyvensi. Skomas šalia gyvens. D Ah, šaize. Reiks biškį daugiau serverio resursų pasiimti, manau. Resursų. Nu, kad būtų ten, skaitykim, Kas už šito biškį zombis namuose daro? daugiau ramų. Aš noriu būti zombiu, aš noriu būti zombiu, tik čia. Užmušiu, jas aš zombis. Užmušiu. Dabar zombiai mane puls, jeigu ir zombiai. Lauk, išgėriau Jo, pina tokia kolada. nesąmonė. Negi visada, kad noriu teleportuoti, man reikės. What the fuck? Čia tu žudai? No! Fuck, jis sprogo, aš norėjau tapti creeper. Ne, ištaškimas tai čia cint, palauk. Įžiūrėm. Tik čia. Kodėl man nesiteleportuoja? What the fuck? Kaip čia turi tas teleporteris veikti? Maždaug turi iššokti ir tada teleportuoris? Nu jo, kiek žinau. Nope. Palaukit, Tiesa, ką minima pareiškia raudoni taškai? kur raudoni taškai? Waypointai? Mano, šiaip. Ah, Nežinau, dėl ko mano, čia jums rodo. waypoint. Nežinau, dėl ko iš tikrųjų tau rodo juos. Palaukit, Ką tu čia padedam žymėjai, kad tu visus. čia waypointą turi pasislėpti, vat. Užmušiu villagerį, tapsiu jo. Jo. Žiūrėkit, reik sutaisyt, palaukit, nežinot kažkas iš ir čia. Jo, yra ten tas grupės, kad Kas čia rodytų. per chicken? Oh my god. Greit, turim šitą. Minehead. Turim šitą, man šito This is nereikia. Minehead. Šitą irgi jau nebereikia. It's raining, yeah. This game is so Hallelujah. weird. Jo, žinau, čia daug keistų dalykų. Dabar trumpam, žinokit, teks pačytin, kad sutvarkyčiau šitą š. Nes jinai neveikia. Cheaters. Ne, aš noriu pataisyt, kad Cheater, cheater, veiktų. cheater, cheater. Negaunu? Gaunu, bet palaukit. Ištrinsime jį. Tik toršai. Aš žinau, kaip juos daryti. Tai paimam juos visus, nurenkam mane. Ir ištrinam. Dabar taip. Sunaikinam. Vieną taip sunaikint. Čiuj, kad eis. Rašo Oi. sugadinai portalą mirdamas jame. Rimta. Supratau. Ok.
tuoj mes viską ištaisysim. Radau keivą. Jisai va čia nušikinė ir šokinė. Jei. Tai tipo maždaug negalima mirti jame, ne? Supratau. Oh my god, kaip įdėjimo. O jeigu neveiks portalas, tai žinosiu, kas nutiko. Ok. Tam teleporti ir skylė, kuriam nėra vandens. Žinau, mačiau, dėl to ir jis ir sugedo. Turbūt, aš taip yes, manau. Yes, parėjo lagą. Jo, aš žinau. FPS. Pla, lagina serveris ar kas? Man lagina, paskutinis. Ai, gerai. Aš žinau, čia serveris kodėl lagint. Gerai, taip, man... Va. Kur tas dalykas, kuris man įjungia portalą? Ne. Kur tas dalykas? Negi jis yra tik tai šinais. Ką padarysi, teks atsispauninti tave... Je. Boom. O, gerai, sutvarkyta šitą, ištrinam. Įsijungiam normalų game modą, sutvarkom. Gerai, sutvarkyta pagal viską, ane? Dabar mums reikia vieną kaladą pasiryti, ane? Parmus simulėjo 2013, tik tai 30 litų. Gerai, dabar taip, man reikia šitų dviejų, trijų. Tada pasidaryti ir vėl pina kladę. Aš neturiu kaukinat. Palauk, ieškau. Kur mano visi daiktai? Kur tas daiktas? Aš čia praleidžiu arba jau tikrai neturiu. Palauk. Va. Ir dabar greit nubėgsim. Oh shit. Pasiemu vieną tą. Bum. Gerai. Tada. Pasidarom pina kaladą. Mariu, pažiūrėk streamą, kur aš dabar nueisiu. Biškį pavalgom ir... Bum. Dabar pagal viską mane turėtų teleportuoti. Ne? Arba čia serveris pradeda lagint, kai bandai teleportuotis. Ko aš žinau? Taigi išgėriau už to pino kaladą. What? Nesuprantu, kas čia vyksta. Gal ant serverio neveikia teisiklingai. Ja, nesuprantu, kas čia vyksta. Gal reikia serverį restartinti? Ar reikia nepasiūdama. Jo, tai čia reikia restartinti serverį. Pala, to restartinsiu. Taip, bum. A ne, tuoj. Tada aš restartinu serverį, palaukit. Neparašiau tam čiuokai. Aha. Tuojau, grįžti. Perkrauti. Gerai, perkraunu serverį. Persikrovė? Dar ne. Ką jums čia... Žiūrėkit, kokį kietą dalyką turiu. Bum. Šiaip jo, rimtai... Ar žinai, kad kūrė Rambo video game? Ne, nežinau. Yra gameplay'is, taip žinau, čia atrodo. Žiūrovai, čia 11 žmonių, bet vis tiek aš jums pasakysiu, žinokit, yra toks žiauriai nesveikas hostingas, kuris man tikrai žiauriai patinka. Nu, jis yra labai paprastas ir tu resursus nusistatai ne tam limituotus, o tu nusistatai kokius tik tais nori. Ir iš tikrųjų pigus, ir jūs ten logotipą matote dabar įjungtą. Gerai, jo, dabar veikia servas, okei. Okay. Dabar įjungiam, I think... Yeah, gerai. Ir dabar išgeriam. Jeigu dabar nenusiteleportuos, tai eina šikti.
What? Prisijungia? Gerai, man tas neina. Bet man eina teleportintis, what the fe. Gal žinot, kas vyksta? Gerai, žiūrim, pala, patestuojam, ar tik tai rimtai galima tik tada, kai saulė leidžiasi? Kur saulė? Čia, ne? Palaukit, trumpam išjungsim. Taip. Ai, ne, reikėjo. Clouds on. Maximum fancy, aha. Anksčiau galima buvo fog išjungti. Ai, čia per Optifine, sorry. Tai. Oh my God. Trumpam įjungiam atgal. Nenorėjau Go išjungti. cave. Kam? Go cave. Radai keivą? Jo, ir jame užstrigau. Tai home turi. Bet šiaip. Ką žinau, nedaryt. Nu, gali daryt. Nu. Reikia. Jo. Reikia. Hope, prašiau, ne tai kad hope, bet hope. Hope. Gerai. Where the home now? Taip, pasikeičiame, gal žinau. Dabar žinokit žmonės, aš tik jas testuoju, tai nepykit. Ne, tada, jeigu aš darysiu su kėde, tai man tada pasikartos du tokie portalai bus. Tai aš dabar tiesiog įsijungsiu cheat modą ir įjungsiu nakties tą, ane, tada išgersiu pina kolada ir iššoksiu. Žiūrim, ar tik tai saulėlydį galima. Jeigu taip, tada bus labai blogai. Okay. Nope, neteleportuoja. Gerai, tada darom ant kėdės ir vėl tą patį prikolą. Pasispaninam ją, šitą ištrinam, pasidarom pina kolada. Ne, čia cocktail, man reikia pina kolada. Nulip. Nežinau, shift. Greičiau, greičiau, left shift. A, gerai. Bum, va, dabar nuteleportavo. What the f... Aš tave pamatysiu atitelint, palauk. Palauk, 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 stovėk, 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 stovėk. O, įlipau. Aš čia. Lagdok teleport Ką toliau summon. daryti? Palauk. Aš čia, ką daryti? Bum. Atsitelinai? Aš tave atitelinau, bet tavęs neatitelinau. Kročia. Nesuprantu, kas čia vyksta su tuo šito modu, tai reiks pagūlinti, žinokit. Mario tačiau neįsia sistemin, pala, nors turėtų. Va, eina, Oh, va. shit. Mes esam Shit. tropikuose. Pterosaur. Oh my Šitų God. dinozaurų neliesi, jeigu įtrenksi, jie tave visi užsipuls, bet su žuvim juos galima prisijaukinti. Jas! Šit, Mario, šit, Oh my God. Bet su šitų paukščių gaila neina skraidyti. O. Dzin. Kas ten tokio? Kur platoj, toj pažiūrėsiu. Oh my God, nežinau, Yra. kaip atrodo. Jėga. Gerai. Ne. Kur tu esi? Prie tų paukščių milžiniškų. Matai, yra koralai, karoči. Ai, beje, žinai, Paralai. prie ko mes dabar stovim? Paralai, o kur paralai? Va, čia, tai koralai. Nu, Galima ne tavo kažkokį... rajonas. Monkey? Nežudykis, nežudyk! Ne. Nors nužudyk, nužudyk tu šitą, aš tą. Galėsim būt beždžionėm. Man gaila, monkey. Man Vėliau gaila. galėsim vieną prisijaukint. Skeletonai, o ne. What's up? Monkey army, monkey army. Žemė su kardais. Mes monkey army. Babudu, babudu, babudu. Monkey army, attack! Aš mirsiu. What the fuck? Pažiūrėk į skeletoną. Pažiūrėk į skeletoną. Oh my god, dabar būsim kročia. Nežinau. Pažiūrėk į mus dabar. Oh my god, čia bus taip linksma. Pala, aš paimsiu šitą mediką. Kodėl tu re? What the fuck? Nesu re? Ne, tai yra. Ne. Kaip ir augalas.
Čia yra... Pala, čia yra apelsinų, apelsinų medis. Mums jo reikia. Rimtai? Pala, pala. Dabar pagal viskas. O ugnikalnė yra lava? Aha, tu gali įsiverš, tai žinok, neprikolink stipriai. Pala, apelys išsiverš. O, pagaliau, veikia. Nu, nelabai. Dar vieną bežionę. Hei, bežionė. What the fuck? Tau nelagina serveris? Ne, nelagina. Tai jau domas iš... O, va, dabar gaut pradėjau. What the fuck? Ai, gal ne visada gaunu. A, okei. Man reikia maisto. Aš turiu maisto, taip pas mane. Bet aš ugnikalnį lipu. Ai, tikrai aš tau atbėgsiu pas tai. Pala, pažiūrim žemėlapį. Lol, mes... Tu turi žemėlapį. M raidę paspausk, palauk, aš tau pasakysiu, ką dar paspausk. O, sakeris, eik tu naki. Tuoj, palauk. Ne. Toks gydys be maisto. N raidę paspausk. N. Atsiras dešiniam viršui, turėtų atsirasti žemėlapis. O, Y yra pasirinktas radaras. Nu, tai tada M paspausk ir bus didesnis. Tai skeletonas tu? Tu skeletonas? Jo, plašai turis. Aš galvoju, ateina mane užmušti. O, aš dabar būsiu aš. Geras pavirštumas. Galim ugnikalnį pasidaryti, ką tą nori? Na, aš noriu, kad tu duotum maistą. Kur? Tu tungai. Už tavęs. Tam atšiau prieš kelias... Nu, virš tavęs, imk pusę mano maisto. Aš girdžiu lavą, kas man labai nepatinka. Aš nieko negirdžiu. Įsijung garsus. Man nepatinka. Ar nėra garsų pas tave? Man nebuvo garsų. Be garsų? Aš girdžiu be žionės, visą kitą, bet... Negirdi vaikščiamų ir tokių dalykų, ne? Nieko. Dinozauras, užlip. Aš tau vėliau padėsiu tvarkyti, aš žinau, kur yra problema. Lip, į viršų, į vulkaną, patį viršų. Čia. Apsisuk į viršų, žiūrėk. Žiūrėk, aš tave atitelinsiu. Tik pala, niekur neik. Nereik, aš spaderį. Oh my god. Kodėl spaderis gauna damage? Dinozauras. Gauna damage? Nu, ką reikau damage, biškai. Dinozauras, šie, ilgakaklis, žinai, tokis ilgakaklis dinozauras. Žiūrėk. O, skeletonas, reikėjo atskirti. Tas dinozauras. O tai? Davai tavo dinozauras. Va. Pala, sugavau. Pamanim. Atsargiai, ten po tavim lava. Ką tu? Yes! Ten daug lavos. O jeigu čia viskas išsiverš, bus blogai. O, nužudyk tuos žalius daiktus. Jie drižai, man rodos. Jo, drižai. Nužudyk juos. No, ir gauni skrito. Tuos... Gauni tuos kročia. Iguana scale. Jo, tai iš jų armoro gali pasidaryti. O, kaip aš atrodo dabar. No! Ateik čia, lipam žemyn. O, šokam į vandenį. Pla, nežinau, ar dušoksim. Black dog. Padarysiu, kad dušoksim. Šok. Nors pala, aš pirmas. Jie, yeah, iš Far Cry 3. Žiūrėk. I'm the king of the world. Trišiam. Taigi turi būti žiūrėk. I'm the king of the world. Wee. Ne. Toks kingas. Eik, tu man. Jo, aš pro. Žinai, kaip mes čia galim? Žinau. Supratau. Žiūrėk, nori prikolo. Padaryk set home 2. Galima tai... Leš set home... 2. Tarpa tipo set home tarpas 2? Jo. Set home successful. Jop. O dabar tiesiog kai parašysi home, tai atsiras kitam world'e. Mums to portalo nebereikia, galima sakyti. Wow! Gerai. Kas ten? Ai, beje, žiūrė. Mariu. Nu, blek dogai. Žiūrė, išmetu bredą, žiūrėk, jis plaukėja. Je, kuris dingo. Va, žiūrėk, kyla. Nukrošė, tipo, daiktai plaukėja. Bent jau turėtų plaukėt. Je, plaukė. Jis man jo neina paimti, lau. Ai, va, gerai. Kur varom? Aš matau koralus, matai? Tokie seksualiai. Ja, aš gyvenu koralus. O, matau ten medį. Matau ten medį. O, medis, o, medis. Medis, reiškia, ten bus civilizacijos.
civilizacijos. Reiks dar į Marsą nukeliauti. Žiūrėjau, reikėtų būtų. O, Marso nori. Jo, į Marsą aš irgi noriu. Nori medžių. Mars. Čia esu mėlis. Ai, žinai, ką reik nukalt? Žuvį, skuidą ar kažką, tada, tipo, vandenį žiauriai greit plaukė. Pala, man rašruots, turi skuidą. Ne, neturi. Logiška. Ir tada tik skračia taip greit plaukė. Žiūrėk. Nusisuk. Nepaim kardą su man, tik ne kardą. Ne, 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 tai gerai, nusisuk. Žiūrėk. Kuris iš jų esu aš? Šitas. Pala, pala, o jeigu aš paspaudžiu shift, kas būna? Aš sulendu į žemę, į mano koją, žiūrėk. Nieko nevyksta. Man tai sulenda į žemę. Man nieko nevyksta. O, gerai. Varom, čia sala. Aš turiu koralą, aš turiu koralą. Kaup, tu neturi korvinščių. Gal tu greit skrendi? Aš neskrendu, aš plaukiu. Bežionės greit plaukia. Jau, jau, galėčiau. Pasivirski, pasivirski, bežionė, aš nežinojau. Iguanas gal greit plaukia. Pabandyk. Aup. Ne, daryk bežionę. Ja, greit, oh my god. O, sugar canes, reik sugar canes. Nuspaudžiu middle mouse button. Negi aš ten matau kaimą? Pakyba. Ne. Oh, au. Good. Yeah. Kur kaimą? Ne, ten tiesiog medis, bet... Turiu iris. Nesakyk, kad turiu žuvį. Nesakyk, kad paimu žuvį. Ne, ne, ne. Pamatysi, pamatysi, pamatysi. Žiūrėk, ateik. Ta, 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 ta. Darau, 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 darau. Stengiuosi, stengiuosi, Mariu, stengiuosi. Šitą reiks pasiimt su savim. Žiūrėk, ateik. Bum. Ane. Kaip keisa bežionė padarė crafting table. Dėna. Nu ir ką jam darai? Tik žiūrėk crafting table. Pasiimk tu vieną. Ir aš kitą. Ir aš paimu crafting table. Plaukim. Tu, vagie. Dzen turėk. What? Aš su monkey įlipau į valtį, nieko nematau. Jo, ir tavo kūnos viduj valdė. O tu skraidai vapšė. What? O jeigu aš valtį pasiriščiu save? Oh my god! Ką čia per šūras? What the? Bėk, bėk, čia T-rexas! T-rex! Kur zingo? Jis tenais yra, tenais yra, jis po žemėj strigęs. Man rodos, pala. Girdi gasą! Bėk, bėk, bėk. Valtis sugriuvo. Bėk. Valtis. Jau, pasivers, kad nors iguana. Mano valtis. Bėk iš Amarių. Bėk. Verskis iguana ir plauk. Aš neturiu iguanos, tu vienintelis. Aš turiu bežionę. Dabar ieškok didelio storo medžio. Matau didelį medį. Ne, turi būti didelis ir storas. Tai ten bus toksai karočia... Tai yra šitie. Oh my god, pažiūrėjau didžiulį. Kur? Pala, aš nusifotkint noriu su juo. Ne, šitie draugiški. Šitie draugiški. Aš noriu su juo nusifotkint. Man paukštis skraidantis, oh my god, aš noriu to paukščio. Palauk, aš noriu su šito nusifotkint. Noriu to paukščio žinus, tik čia. Nusifotkinau kartu su juo. O jeigu aš jį nukalčiau, kaip manai, šiaip tokio dydžio būčiau? Šiaip jie net plėšrūnai šitie, tai aš nežinau. Žinau, bet... Kitas dalykas kaip nest, žinai, paukščiai turi nest. Lizdai, va. Kitas dalykas... Jo, čiūjo, wow. Nes aš ką reikia... Jis vaikšto ir naikin... Mariu! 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 Tikrai garsų. Mariu, pažiūrėk į mane. Palauk, aš... Tėtuo? Jo. Oh my god. Aš naikinu žemę, kai aš einu. Nereikia. Užė, lyginu žemę, matai? Nereik, naikinu nieko. Aš bandau surasti, kur tas paukštis suskrydo. Matau! Gerai, baigai pasiršti. Oh my god. Kaip nesveikai. Aš toks lėtas, bet... Tik ties, kas problema?
Tai kad jis užima mano visą šitą. Pažiūrėk streamą. Pažiūrėk streamą, greičiau. Tai. Loading. Aš iš dalies skraidau. Lol. Kaip per atrodo? Visą tą. Aš tai tais lapų negaliu naikinti, bet žinai kas dabar problema? Jeigu aš atvirsiu normalų žmogų, aš krisiu daug. Reikia į vandrį. Žiūrėk, aš lipu. Matai kaip mane? Kaip man tą paukštį užmušti? Paukštis? Ne, čia lapas. Va paukštis. Jis skrenda. Pėdsakus palieku. Eik čia, aš tau užmušiu. Oh my god. Nagi paukštuką, eik čia. Ne, prašau, neskrista, ne. Ne. Palauk, aš prie tavęs atsitelinsiu. Eik čia, kur tu nuskridai? Tu medžioja paukščius, ką čia. Pagausiu. Čia mano šitas, tas... No! Nu, come on, kodėl čia kada nemoka skristi? Tikrai! Surask... Surask tą, surask geriau... Kaip... Šiknosprūdė. Noriu, Sabre Cat noriu būti. Aš ieškau didelio, storo medžio. Katinas esu dabar. Katinas? Aš man katinas. Aš čia. Toks katinas. Be animacijų. Gerai, pamačiau paukštį per tave dabar. Ne, paukštis, palauk, paukštis vėliau. Dabar pasiimk šitus. Tai man geriausia būtų šitų. Žmogum geriausia šitų, nors chickeno. Jo, nes negauni damage'o. Jo, skaityt gali. Bet kad žinot, kur pas mane chicken'as, ai vardu. Plauk, išjungiam mapam. Plaukiam, varom tiesiai. Kur tiesiai, aš nežinau, kur tu tiesiai. Čia. Va, matau. Matau. Čia. Oho, kaip toli va. No, no, come on! Taigi aš irgi taip darau. Viskas čia gerai, Mariu, nesineruok. Klaidą, norėjau pasprindyti. Nori prikolą, nori išlyginti visą šitą plotą. Pavirsi tuo. Jo, nori pamatyti, kai aš atrodau. Žiūrėk. Aš nežinau, kur iš. Man rodo šitas. Ne, ne šitas. Ai, va, radau. Nu, kur? Plauk. Monkey. Tuoj, va. Mariau. Oh my god, ką aš radau. Variau. Trica. Tris ratus. Eik tu savo, atvarau. Kaip jis rėkauja, oh my god. Aš buldozer. Man čia vien, jo, čia pasibūginas. Paukščiai, aš noriu paukščių. Ir kodėl aš taip aukštai skrendu? Man čia tiesiog būginas, iš tikrųjų jis nenaikina žemės. O gal ir naikina? Aš žinau, pročiu. Kur tu? Atvarau prie to triceraptoriaus. Kur tu esi? Čia tu, Mariau? Čia ne tu. Kas tokie? Ai, va tu. Va, aš irgi vieną paimsiu. Kokie garsai? Vieta. O, oh jėga. Aš nežinau, kas per gyvybę žemėj buvo pagalvojus dabar, raumai. To nesibūgina? Tu buldozeriu pasprindė. Man taip būginasi kažkodėl. Man jis vardas buldozeriu. Kaip tu sprintinis iš tų buldozeriu? O, my god, mes negalim šokti. Ką mes galim? Skilai kažką. Aš tai skraidau ore, kračiai. Buldozeriu. Nu. Kiek paukščių? Aš būtinai turi tap vienas iš jų dabar. Palauk, aš atvarau. Jis biški bugovas. Aš būtinai turi tap vienas iš jų. Buldozeris yra bugovas, žinokit vyrai. Nu, come on, nu kodėl jūs dabar štai skraido? La, aš pažiūrėčiau čia to, kas ten vyksta. Nu kodėl jūs ir kokia skraido? Kodėl jūs taip aukštai skraidino? Kur tu matai kokį paukštį, aš nieko nematau.
Maumelė man. Kuris iš tų šitų visų gyvų tai esi tu? Aš esu čikinas. Dar geriau. Tarp tokių didelių dalykų tave suras neina. Da, nes aš pabėgu labai. Aš noriu paukščio. Radau keivą. Kuriame rasim, mes žinai ką? O, deimantų radau. Deimantai jau buvo. Čia iš normalaus Minecraft'o likė. Aš ieškau dabar žinai ko? Šikšinošpėjo. Va, ateik čia, suka. Teik kur čia. Kur tu dingai? Teik čia, pukštieną, tu kalakštieną. Reik šitą nukalti. Oi, man tie garsai nepatinka, išeinu. Dinozauriena, teik čia. Aš žinau, kad tipo galima prisijaukinti savo dinozaurus, tą tai tikrai žinau. The Last of Us. Ir juos padaryt galima... Dinozauram buvo The Last of Us. Jo. Markšelį. Gali skurdyti The First of Us. The First of Us. The Monkeys. Bežionas, bandom išgyventi. God damn it, kur tu dingai? Aš prie kažkokio aukšto kalno. Oh my god, aš irgi matau kažkokio aukšto kalno ir varu jį. Jo, aš irgi. La. Bet aš tavęs nematau. Tu varai jį, bet aš tavęs nematau. Mamutai? Mamutai? Mamutai. Mamutai. O, va tu, tu ant medžio, ne? Nu dabar jo. Va, aš patavim. Mamutai? Mamutai? O my god, kiek mamutų. Varo mamutą. Mamutai galėjo taip užsilipti ant kalnų? Ne, čia tiesiog jie taip pasispalino. Really? Tu pažiūrėk jų iltis. Čia ošku. Koks aš didelis. Kodėl aš netapau mamutą? Nes aš nukaliau. Nu, reik tu man. What? Aš kaip... norėjau būt mamutų. Bet netapk juo, netapk. Aš negaliu kilti viršų. Wow, kas čia vyksta? Aš negaliu kilti viršų. Mane iškykino, netapk mamutų. Kykina. Už... Už tai, kad tipo maždaug flying not enabled kažkas tokio. Nice. Kykina, tai reiks arba išjungti fly reiks, nežinau. Reiks pažiūrėti. Nooo! Nukalė mamutą. Taigi tu pasiimk kartą. Daug aš daug. Aš negaliu užslipti nieko. Nu kažkur užslipti, bet vat neina. O aš pro mamutų galiu duoti kartą, kad tu jį nukaltum. Bet kartą grašinsi. Arba aš tau galim surasti resursus ir tau padaryti kartą. Aš turiu kartą. Turi? Jok, tokį. Tai aš prie mamutų galiu atsitelinti. Nori? Easter Island. Kas čia tokio Easter Island hit? Ir jis nežinau, išneka. Nežinau, seniai. Aš tau sakau, čia daug jį. Išneka. Kus. Ai, bėk nuo jo. Bėk nuo jo. Jis su manim išnekėjo kažką, bet aš... Na, no, vis patau. Nes jo voice labai. Kažkas darė rau garsus. Čia tas dalykas. Va, nustums juos. Nustums juos žemyn. Nežinau, kur aš. Au! O, nustumiu. Mariu, atvarai. Čia. This is Ashen Hunter. Oh my god. Nukalk. What? Kas tu toks? Nesidužiu. Nežinau, kad kokias aš būdžiu. Tum. Geriau nebebūk mamutų, nes jie labai boginasi. Aš skridau. Oi. Ne, tave iškikins. Plaukiu šitą dalyką nukalsiu. Man įdomu, ar galėsiu skraidyti? Negaliu skraidyti, kas per nesąmonė? O, skraidys, aš Ashen Hunter galiu pavirsti. Mane puola, nukalk jį. Kuris? Mes dabar kieti. Kol tai jį užimšė. Bet negalim skraidyti kažkodėl. Oh my god. Šiandien nu visi buvo, kad nezaro pamatai. Palauk, aš atvirsiu. Turi sparnus, bet negali skristi, jeigu... Jo, irgi biškai nelogiška. Turi sparnus, bet negali skristi. Įdomu. Skomas sako, šeštą grįšiu.
Jis net šeštą negryžo. Lopas. Šeštą. Spėk, kuris yra. Šeštą. Jis mieste. Skomas mieste. Kas tas mieste? Kas tas miestas? Mes kaimiečiai, ne? Haimas. Kas šis sako? He, ve, ve, ve. Va, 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 tas hunter, užmuš. Dar vienas vulkano. Vulkano. Kiek čia tu? Dabar rimtai gyvenam. Gyvenam. Kas tu per gaidys? Turi jo kaukę. Eik, tu savo kokia nesveika čia vieta. Junk O-head. What the fuck? My character's run out of memory. This could be... Nu, restartink. Arba dadėk ramų tiesiog. Kaip dadėk ramų? Eini į launcherį, ne? Va, 20 minutų. Eik į patį launcherį. Nu, šiai? Ko, fui, Mariau. Gerai, launcherį. Taip, launcherį tu dabar, ne? Taip. Dabar varyk ročią į tokį kvadračiuką, ne kvadračiuką, tokį kaip... Tau, įsijungiu. Nu, ir ten vienas GB. To, vienas GB. Pasidaryk ant daugiau. Vieną galiu dėt. Ne, supratau. Nu, tik vieną galiu dėt. Yra 5, 12, 7, 8, ir vienas glomairis. Nežinau tada. Tad tiesiog restartai glaučerį ir prisijungt Minecraft'ą. Tada... Nežiūrėjau, iš tikrųjų, matas jau nereikėtų. Ką? Jau nereikėtų. Tai gerai, eik, aš tada einu BF4 kokius pažaisiu ir ką. Sugalvosim. BF3? BF4. A. O jei turi BF3, eina BF3, aš ten savo. Neturiu, žinau. Gaila, bet neturiu. Nu turiu, bet žinai, kas ten buvo, kas ten su to buvo, 3 man buvo, tai... Aš tai žinau, kad buvo 4 turi bugą, kad galėjo glitchinti XP. Nu, boostinti tiksliau. Ką čia darai? Ok, varau su šonu. Ok. Negriau. Atem. Gerai, kruočiai, čia tokios sulytės neblogos. Mes du vulkanai dar geriau. Šiaip labai noriu rasti kaimą, bet to nepavyks padaryti, tad varysim dabar atgal. Jo, varysim atgal, tais dar vieną dalyką padarysim. Tokia labai simple. Šokam į vandenį. Ir ieškam klėjaus. Ar čia bus klėjaus, ar bus šis tik smėlis? Čiui tik smėlis, ne? Jo, kol kas matau tik smėlis. Na, tai darom home. Boom. Mes namie. Au, oh, kietai. Šitą kelionę man patiko. Šitą dalyką reiks saugoti, nes ką jie daro, tai nežinau. Taip, taip, taip. Chunk of head. What the da? Davai. Oh, skuvau, darysim šitą dalyką. Nice, man patinka. Slebus dar galima padaryti. Eik tu savo, kai kietai. Gerai, šitą sadėtum čia. Šito čia neturi būti. Čia turi būti tik blokai, ne? Taip, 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 gerai.
Aš šiaip dar norėčiau padaryti Tinker's Construct, ar kaip jis ten tiksliai vadinasi, nes tada... nežinau kur dėti, nežinau kur dėti. Čia užstos įėjimą, čia bus labai nepatogu. Žinau. Taip va. Taip va. Taip va. Puiku. Čia sudedam visus irgi šitus itemus, kur man nereikia dabar. Tada šitų man reikia. Ką dar parodyti jums dabar čionais iš šitų. Gavom šitus visus dalykus, tas biškis stoja, tai nežinau ką su juo daryti, bet... Nu ką aš žinau, paliksim kol kas, jo. Taip, čia taip, taip. Nepadaręs dar stogo, nežinau iš ko daryti, nežinau, visiškai nežinau. Nors žinau. Sugalvojau. Padarysim žiūrėkit. Padarysim taip. Ar galima daryti šitų blokus? Ne, negalima, gerai. Pala. Čia tai galima, čia negalima. Ne. Ką dar galima? Slebus galima. Galima. Tai gal... Taip va. A, va, gerai. Padau. Bambu bandau. O taip va. Ne. Ne, ne, ne. Bum, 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 bum. Plak, pasiimkime daugiau šitų. Išnaudosime visus gal netgi. Nes man kol kas jau taip ir taip nereiks. Ta patogą irgi galėsim panaikinti. Pocket. Ne, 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 ne. Čia monkey, ne. Va, užtukas. Ne, seniai nuskraidyti, šūdas. Tada trumpam į Endermeną. Pirmas dalykas čia. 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 Oi. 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 Aha. Ne. Žinot, ką aš blogai padariau? Man rodos, aš jeigu būčiau padaręs tą, man irgi būtų dėti blokus. Jop. Nu čia klaidą padariau. Ant kitos pusės žinosim. Ne. Va, galim tą daryti. Ir tada... O taip. Atrodo nice. Man patinka. Šitas man patinka. Tada pasidarom save. Ir darom tą patį čia nice. Tai... Taip, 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 taip. Taip, neturiu. Nice. Baigėsi. Čia turiu štai. Ai, dar nebuvau nuėjęs iki kaimo pažiūrėti, ar ten nėra tų Thinking Trinkers Construct dalykų. Reiks ir tą dar padaryti šiandien. Taip, taip, taip. Šitą, šitą. Šitas eina taip. 10. Taip, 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 ne. Kodėl ar sunaikinamas į tą? Kaip aš norėjau sunaikinti tikrai tą. Laukit. A, čia jis čia užlipimo pasidarys, gerai. Čia, čia, čia. A, dar vieną pritrūko. Nu, šūts. Šūts. Bet šiaip gerai atrodo, man patinka, tik dar reiks pataisyti. O atrodys, o dabar tada taip. Man tik tai to nekreipti dėmesį, tai yra taip. Žiauri kietai, man patinka. Dabar... Reiktų kažką uždėti ant viršaus, manau.
testinsim man šitą. Ne, negali. Na, dzien, tai šiandienai viskas. Tai visa. Matsi, šiandien pakaks. Šiandien, sakau, Minecraft'o pakaks, kaip man trušiams. Nes jau biškis jaučiuosi išsekęs po tiek žaidimo, tai dabar eisim kažką kitą. Ai, nors galėčiau pridėti. Jo, galėčiau kažką pridėti. Kai gerai stokas atrodo. Darom random. Tai darysim dabar du. Tai Arnas STB pridėsiu, bet pridėsiu jos po viso streamą, žinokit, ne dabar. Pridėsiu Arnas STB ir It's Artur. Gerai, tai juos pridėsim. Juos pridėsim, o dabar. Dabar, nežinau, ką dabar pažaisit. Buff 4, ok. Crystal Arnas. Kas kur deda? Į waitlistą du žmonės įdėsiu. Vėliau įdėsiu ir daugiau, nes kaip žinote, yra dar tų daug vietų. Tai, bet aš dedu po biškį, kad nu, neapkrauti ir dar didinti. Įmanoma visiems, bet aš sakau. Random darau. Ne, dabar eisiu biškį buff 4. Taip, tai šitą trumpam išjungiam. Einam į battle logą. BFO. Šiaip reiktų premiumą nusipirkti. Greito metu, bent jau. Million objectives. Ok, we will try. Gerai. Server Pros. Noriu visų šitų, jo, tai šitų, minus 5, gerai, tai Apply Filter, Team Deathmatch, gerai, nors ne, noriu čia pažaisti, čia, gerai, join the serverį, ok, aš BF4 trumpam biškinai spaist, ok, parašyk Skomui ir Liudui, ar jie yra, jeigu yra, tai galėsim CS Competitive Night, nenoriu aš dabar CS. Nenori? Kaip nori. Gerai, startina. Plau, properties. Ką tu mačiu metė? Kas ką mėta, vat. Taip, F3 dabar nusitinėjai, Battlefield 4. Taip, taip. Ką, eit kongos lažio ar aš? Nežinau. Max around 60. Oh, shit, netinkam. Pala, tu... Was large... Ai, tu buvo 3 eisi? Jo. Reik driveris tipo updatein būtina. Aš nenoriu. Ne, prašau. Prašo. Nu, gerai, nebūtina. Tipo, prašo, galima OK spausti, tipo, ar kažkas tokio. Ir testi be driverį update'o. Ai, Titanfall gal leisiu pažaisti trumpam. Eis. To nebegalima žaisti visą. Nebegalima? Au. Aišku. Šitas BF3 pakybės, dargi, fui, BF4. Ai, va, pasileido. Gerai. Ar pasileidžia tas... Mari, pažiūrėk, full screen'as ten? Nu, ne full screen'as, ten biškį kampai lieka, ne? Pala, tipo, per tiežą pažiūrėt? Aha. Ta-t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 a
dabar valandą.
6. Tai kokią 7 valandą galėsime į CS kompetitorius? Nu ir ką tu klausi manęs? Turiu omeny, buffai 4 ten yra tik tais maži tokie borderiai, kurių rodo tik tais, nu, nerodo buffai 4, ne? Turiu omeny, jis beveik per full screeną, buffai 4, ane? Jo, bet nesimato Hustlers Bay, pavyzdžiui. Nesimato? Kai žinau, reikia nuleisti. Ai, okei. Okay. Tuoj. Tuoj sutvarkysim. Va, dabar bus kaip full screen padarysiu, viskas cool. Gerai, Battle Packs, žinau, turiu Battle Packs. Video. Borderless. Lol, vapšė. Va, gerai. Gerai, tada aš tuoj grįšiu. Ne full screen. Dabar full screen tai bus. Tuoj grįšiu tada. Trumpam išeinu. For not long time. Baigis mačius. Nu, grįžau. Ujei. Ką? Šiam gale. Nepamenu, kur medikėt, kur ir tas revive še. Užim žirinį ir dabar žaisim. No! Kemperiai. Ja, ką ne, tu užsičiapsi. Pagrįžk. Back.
kažkaip taip staigiai nutilom. Lol. Each kill costs an enemy team to get the team with the most tickets remaining wins. Control the majority of objects to drain the enemy. O. Su tanku pasitriškysim. Ne, ne pasitriškysim. Pasitriškysim. My god. Plauk. Nepasirodžiu ir jau ateina dėmes maždaug. Dabar pasidarysiu, kad tave girdėčiau. Ir bell packs. Taigi jau buvau šitas įdaręs, jo. Pažiūrėk, kiek SP būsų turiu, oh my god. Lol. Gerai, čia. Mums papadė rumiolį. Dėjom šitą geną procesuotai. Lol, už toks lišas. Ir mom klišus. Mėdėj, mėdėj. Oh my god! Kaip FPS nukrito? Nesupratau. What? Ai, Skype išjungs. O. Boom. Ai, čistai reikia motion blurą įsijungti. Išsijungti. Įsijungti. Ar įsijungti? Įsijungti. Kas per... Iš kur? Okei, žinosiu. Aš čia atspenu, kažkokia turiu padarę, kad viškai kitaip tas rikovės viskas eitų. Nu. Aš daug visi šuvai eina į mane. Nors spam paliksi. Nes šiaip daug. Jos, ne. I hate this shit. This game? Ne. Spawn. Labai užimtas spawnas. In this game? Ne, tik spawnas. The games. Wow. Toks miss. My god. Kokia nesąmonė, kad gali peršokinėti šitam. Ne, nu... Taip, varį. Taip, taip. O. O, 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 o. Žinau, bet dėl ko aš tai padariau. Dai, ruskiai. Taip, turiu būti. Va. Boom. Nukaliu? Ai, ne. Wow, koks nesveikas tas PBS, wow. PBS? Nu, pasidarė čivakas, aš nežinau kaip jis vadinasi, gal avataras ar kažkas tokio, nežinau. Sakau, nežinau kaip jis vadinasi. Ai, ten kur tie, ant kamufliažų būna, ne? Jo. Kiemo, custom kiemo gal. Ne, tas. Tipo, maždaug, kai eini, tipo, va skaitykim, skrenda čioperis ir būna ten koks ženkliukas to žmogaus. O tai, ja. Ne kiemo. Custom kiemo. Kiemo tai čia tiek ginklo būna, ar ne? Ne, kiemo visur yra.
Fliažas. Ir ant Ai, nors gal tu dar taip transporto, sakai, ir ant aprangos. Ką daro Weapon Doff? Gotcha, bitch. Žiūriu, ko man čia taip lėva veikia, čia visus nustatymus blogai pasidarė. My god! Jau pabodo, man čia vyko šitam vienu. Va. Jos! Džetas, mano džetas. Короче. Я сам Саула. Моня гаудо, what the... Кажет, не знаю, сколько ганует. Аж неко не циракини с инженером. Это вообще ты неко не циракини. Редарисим close combat. Turėsim tiesiai, kročia. O-o. Pervažiuosiu. Pervažiavau. Pizdėts, ne to, ką aš savo nebūtų. Pervažiavau, pervažiavau. Rečkui. Pervažiavau. Dėl pas mane pastojo tik daug žmonių draugus kviečia. Kas jūs tokie? Nežinau, neklausk. Aš nesuprantu, ko tiek man mažai FPS ir čia dėl to, kad driverių neupdeitinės. Nors on high galiu žaisti, kai... Buona. Nu tu... Klausi, iš kur patarktum prieg buffer 4? By PC Games? Ta po centru. Ne, iš to pusantro išėjo kaulė. Vienau varanėjau. Vienau varanėjau. E, Bypushy Games, game cardas. Aš šitų parku bestojo, game card. Nu, iš kelio gaidį. Galima, daug daužiasi. Šiaudo normaliai tas daužiasi. O, vehicle disable, yes. Nukaliau. Kuris važiuoja, what? Nežinau, kuris ten tas čivakas varė. Dievas. Nu, kažkur mane gaudo. Nu, pataisyk. Buvo to topo centrė, kur... Ne, topo centrė yra, bet ten 200 litrų. 200, va, nu. Kur šiuo, jeigu ten kaldurį ketvirtus dar šiam litrų. A, matau tą šiuoką, kuris mane lokina. Amerikai gal kokius $5 aš kainuoju kaip daryti, kad... Aš noriu... Close combat, tai eisiu piščiom. Ką bus jūs varolio? Kas? Tave iššaudė ir išėna kitą liniją, kaip raskarim tave paspotinę kažkas, kaip pamatą. Ir išėna tokią liniją. Kokia? Nu, pavyzdžiui, kampingalo šie ir, pavyzdžiui, ta priešas pamato ir rodo tokią liniją šitą mes. Ai, nu, tai parodo, kur tu ties, tavo priešas ties yra. What? Iš kur tave šaudo kažkas tokio? Neįdomu. O. O, konkursas pastojo nebaudas. Aš noriu action. Gal tai nu tada? Jo, reikia nuėti tada, mačiūrį.
Bet ten bafika turi man 120, ten. Nežinau, mano vadė. Tu spawnini miršti, spawnini miršti. Tu jau nuėsim, pažiūrėsim. Prašiu būtų redokas. Ten game'as visai kitaip veikia viskas. Jeigu tu tam pavyzdžiui nemiršti, ne? Tai reiškia, tu net nesistengi žaisti. Aš toks klišas. Arba šitas ginklas... Ir... Ką, aš girdžiu, kai tu išmėgai. Yeah, run you piece of shit. Gerai, palaukit, perjungsiu į... Perjungsiu į... TDM'ą. Jeigu žinot, kas tai yra. Team Deathmatch. Team Deathmatch. Perfect. Visuoj dėdami team. Oh my god, koks numbas jam 16. Šiaip gal yra dar vienas žmogus, kuris turi buffo 4, man tada pabūstinčiau XP, kračiai. God. Oh my god. Oh my god. Kokia nubai. Yra jungas team deadmatch. Team deadmatch. Ok. Turiu kompaniją. Kokią kompaniją? Kas? Kur? Nieko, kempimo priešų spawner ir... Ne, got company pas mane, ten top mane. I missed! Gerai, traukiamas, traukiamas, viskas traukiamas. Gaila, kad baigėsi tas beta. Gaila, kad visų nešūnės kombas ir aš neįperku game'o. Va dabar mes pasitiškinsim. No, baigas šiandien! Mario, streamai, siunk kokį ginklą imti. Yes, aš šiandien Black Ops... Ne Black Ops'as... Oh, fuck, miriau! Koks free weekendas čistai? Ghostai. Ghostas? Kūlės. Free weekendas Ghostas? No. Rimtai? Nu taip. Pala, kažkaip nesitikė. Aš nesuprantu, ką aš maniau. Kokiu? Kūlės, kūlės. Ghostai, free weekend? Siunčiausi. Aš nesakiau, kad gausa šūdas. Sakai. Nebent, nesakiau tada, kai nebuvau pabandęs ją. Tu sakai, kad palašiai kempingą. Kempingą? Ar iš kažkur tu online žaidėjai? Ta, online žaidėjau už draugą. Arba šūnamalėje, arba... Online žaidėjau per draugą, bet kempingą žaidėjau ir kempingas tikrai šūdas. Bet nereiškia, kad multiplayeris šūdas. Maždaug. Tu esi laikai kaip du atskirius game'us? Jo. Nu, ne du atskiri game'ai, bet visiškai kitaip žaidžiasi. Nemoku paaiškinti, kročiai. Oh, yeah. Tai yra overall geras ar blogas? Blogas kempingas gali būti, bet geras multiplayeris. Nu, tai čia žadimu dėlis minusus, tai aš jis nėra geras. Tu dar pats sakydavai, kad BF3 pažiūrėk. BF3 geras kempingas ir blogas multiplayeris. Pats taip sakydavai, tai... Ant ko sakydau, ko yra game? Ant BF3. Oi. Gal BF4? Ne, BF3. BF3 kempingas geras? Taip sakydavai. Rimtai? Jo. Nepamanu. Nu tai va. Gerai. Aš betaikinu ko, bet... Nuomonė tai greit keičiasi iš tikrųjų. Nu tai va. Tas pas ir man galima. Vieną dieną geras, kitą dieną blogas. Nu, nu šūdas, nu, nu šaudočiu, ne, susmaudokiu. Nu. Wow, what? Oh my god. Ai, geras. Čiuokas gerą pasidarės, kas ten tą nuoga boba. Kokią pasidarėm? Nuoga boba. Ai. What the... Po CS'o čia taip nesisekam ant žaisti. Normal nesisekam. CS'as ten grošiai bėgi ir žudai visu čia. Mhm, bėgi ir žudai poligono. Nu, gerai. Bet tik atvirkščiai. Ne. Nu, abijuosi beveik tas pats. Šydra ir palibomas šydaris. Tu jį šydra, ne? Na? Gerai. Kuris yra? Kuromis šydinu? Aš šydinu? Aš šydinu? What? Aš padariau dabar kilą ir buvo efečiotai.
A tau gausas veikia? Ne. Aišku. Kas čia pro garsus? Nežinau. Girdi? Girdžiu, girdžiu. Iš tavęs eina. Taro, čia nekenčiu gyvenimo tokį savo namuose. O, šūdas. A jeigu dar senas ir žmonės daro remontus, tai... Kas per garsas? Toks, vat... Dinozaurą užsivysiu namuose. Wow, aš net negalvau, kad čia jis guli. Oh my god, ne! Aš noriu gauti kokį gerą inžinierio ginklą. Anus, žiūrėk, vat su... Mediku paliubomu. AK5C inžinierio, oh my god, jis geras. Vat su... Šituo paliubomu gerai taškysiu. Duckweed, lol. Arba ne, palauk, dar geresnį pasimsiu. Pasiot. Kobra geresnis, ne? Va dabar stebėkit. Tu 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 tu. O my... Wow. Kaip aš jį padariau. Kodėl vis pirmas jį nuėmė? Net nepastri... Jis čia buvo ar jis užlipo, įdomu? Man nerodo, kad tu žaistum. Ką? Tai rodo hosteris bei ir nieko. Lol, sorry. Oh my god, pamiršau netgi. Streameris, streameris kėdus. Tai aš nesakiau, kad streameris aš esu. What the fuck, ką tu šešneki? Ko streamini, a? Streamini negalima? Pala, jeigu tu streameris, tai... Fu, jeigu tu streamini, tai tu skaitysi jau streameris. Kur tavo logika? Nu tu žaidi, tai tu ne gameris? Tai gali būti tiesiog šiaip laisvalaikį praleidi laiką. Ten kokį 10 minučių pažaidi, tai nesi skaito, kad tu gameris. Ir ko dar prisiknis dar pavalo? Nu. Tik tai žiūrėk, kad neužkrešintum. Kas užkrešintum? Begalvodamas. A, ta nukalė. Va, žmonės rašo, nu va, pagaliau. Nebūtų manęs dar žiūrėtų. O, hostą. Ne, pavašau šitą Twitch'ą iš jums. 13 FPS, fuck yeah. Wow, lost. Lol. O, pagaliau užkniso jau. Kas? O, ra, kitų įgį tą vaizdį. Gediminu, gal atvaryti tam vatsklepį, vertektų šikti. Gablis lops. Tu gali neįdėk į tą šaudau. Nukaliu. Taip, tada kumas. Jis pirmas trys. Ne. Dabar toks milise. Nu! Aš tada sakau, ne. A ne? Aš tavo atsakiau, ne, jo papa. Tris kartus sakiau. Die, you piece of shit! Die! Oi, netyčia. Oi, ir vėl netyčia. Come on, what the fuck? Kodėl man Steam'as neįsijungė? GG. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Gerai stumi. Kas? Kažkoks čia toks komentaras, kad pusė žmonių logo galėsiu nupiešti šumolį. Ne. Ir hostiu nu, tada reiškia. Nu, turkinėjo labai. Kas? Šitas. Garsas? Užnekė. Ja, užnekė. Teamspeakas, seniai. Teamspeakas. Teamspeak. Oh my god, Teamspeak suck. Oh my god. Yeah, parašyk šitą komandą, kaip nevadinasi. Tipo, kad ten rodytų FPS'us. Palauk.
Значит, там... Пошик, перв. Той. Той, ну. Перв. Перв, оверлей, чи вен жорис. Перв, оверлей. Знал. Ташка, здрав, пес, тру. Картоя, ну, каля мене. Parašiai? Taip. Tu šaudai, po vieną šūvį šaudo. Tai kad nebūtų recoilo didelio. Genius. Tai su šito gano kaip 3 škali šaudo šūvį. A ne? A ne? Same shit. Tai nu hailo šį setingą? Ne. Kuo lau? Šitas on minimum. Minimum? Minimum. Bliat, gražiai atrodo. Tiksliau, ant lau. Aš sakau, aš nesuprantu reikšmės. Jo, lau. Lau. Nes aš, kai įjungiu streamą, man... Full HD ir dar 9+, visą kio, tai per 100. Jeigu medium uždėtų, būčiau 7 gal. Nu, daug nekristų. Jo, streamas daug nulėjo. Dėl to daug žmonių prie streamino. Plius kai full HD yra, tai vapšė. Ou! Žiūrėk streamą, žiūrėk streamą, kaip man raketa pro galvą praskris. Matei? Vieną. A, ne, suprašim, su... Va, aš medium. Nu žiūrė, užsidedu ant HX skaityk. Oh my god, oh my god, holy shit. Ant high, čia dabar žaidžiu ant high. Ant high žaidžiu, pažiūrėk kaip profes. Užsidėk ultra. Pasijausiu kaip aš. Ne. Come on, come on. Tuoj. Mirsiu ir pasikeisiu. Apatinga, žmonėma. Davai, pažiūrės kaip man. Aš nebamečiau kaip pas tai atėjo buvo 3 pavaršt. Štuka, FPS, viskas gražiai veikia, jokių lag, nu nejauko, vai. Grįžtum namo, įsijungio. Aaaa, kaip nesiseka žaist. Grafto grafikas viskas. Įsijungi ultra. Oi. 8 FPS. Šiam. Mahai 8 FPS, tai visai gražiu. Šiam FPS'u, ant ultras. Palibom žaišiu. Ir ant kiam žaišiu. Dabar ant žais ant ultras. Kai žiūrėsi. Kažkodėl... Aš juos pradedu pirmą šaudį, bet jie visi palinuką. Opa. Šiam. Nu, average šiam. Kad gražiai veikia tavo yra ultras. Nu. Plius dar streaminu, tai normaliai čia. Ir plius jokio skirtumą nepamatytum dabar šiame žaizdame, visie pas tave šiam hercu. Nu. Ir atnepajūsi, kai tau nukrisi iki PM. Aš ir nejuntu. Aš juntu, kai krenta mažiau negu PM. Aš labai jaučiu CAM ir šiam, žiauri jaučius. Ir mane užnėsi, kai aš žiūriu, pavyzdžiui, vat kažkas streamina, ne, jis streamina čia FPS. Toks smoothness. Tai kad tu žaidi tą patį game ant čia FPS, nu nėra tokio smoothness. Būna šitas šūtas. Aš nesuprantu šitą dalyką. Arba žiūri video Trump FPS, nu kaip šiam atrodo, įsijungi, tu šiam šito metu gražiai eina. Paimai tą ganą. Prabėgai pro... O, paimai. Koks ganas. O, uuuu. Pamatysi, tu ką tik 2 kilus paimiu su jo. Pusas. Pirmą kartą paimu jo tokį, kiek fainai garsai. Kairi kojimas. Kairi koilas, holy shit. Gerai, varo laštas. Tavo nesąmonė. Let it go, let it go. Įdomu, pagaliau Steam'as įsijungia? Ne, neįsijungia. What the fuck? Jis gali įjungtis, tai per procesus. Ką aš žinau? Jo. Aš žinai, Windows. Windows. Užknisa. Pas mane laptopo, kai buvo būntų tenais, tai dabar erroras buvo pastoviai, tipo program kažkokia, kad stop working. O, miriau. Tai storka, ačiū dievų. O, gerai, jungiasi. Reikia gal bandyti vieną poziciją atlaikyti, kaip manai?
Antedemo? Jo. Panyk, nepastoja žiūrėk visas padėtas. Aš žinau, jie iš visur gali lysti. Oh my god, tokiu nubu gėjimas. O kaip vėkinga su granata nukali, eikit savo. Labai vėkinga, ne, granu? Kur? Bet tai nukal su granata. Ne. Labai vėkinga, nu tai va. What the fuck, čia kas toks? Maždaug mane nukal su granata, smailu primeriu per čatą. Lol. Jie kemperius nukali, dabar kaip tai smailai. O bangia, o bangia. Nesuprasi tų žmonių. Nė. Yeah. Kažkas strindžysta žmonės. Kodėl kemų neturi M4 čia mes? Pagaliau, pirmas iš jos nuėmė. No, pagaliau. Aš mačiau tave. Sakau, kad mačiau tave. Nu nelagink, maldauju tavęs. Maždaug nieko nevyks ir man freeze lagą eina, aš nesuprantu. Wow. Nespėjau. O, kad nėra ką naudot. O, pagaliau įsijungė. Gerai, taip, ne. Taip. All games, Call of Duty Ghost. Eik tu savo, eik susiūstis. Tada žinok, dėl Call of Duty baigsiu streamą. Ir tada tęsim rytoj su daugiau žmonių. Jo, taip pradarysim. Aaaa, rytų kakamas. Čistai, ką atėmėt. Aš niekaip negaliu padaryti tos statistikos, aš nesuprantu kaip jam padaryt. Ką tu ten reikia padaryti? Statistiką? Ta statistika. Nu tai padarai, kad rodytų įvestus pažymus. Man jis bandė aiškinti, aš kažką suprantu, kažką bandau rašyti ir... Sukeisiu ten reikia viską. Bet aš padariau su if. Aš nematau, iš kur jis ten šaudo. Aš keiso nesupratau to metu. Keisas ten taip paprasta. Nu supratau, dabar aš suprantu, aš galvoju, nu, tai perdaryk su keisu. Bet užtruktu tą laiką. Plius eisim funkcijas jau. Jo. Tai man nebus laiko labai. Nu come on, tas suppressing fire, toks gaidys. Uždab, ir į laiką, kur tave prasidės šuvas ir tavus regėjus. Gerai, tai kračia, aš jau baigsiu šiandien streamą, nes ir pats pavargau per ilgai. Ano nervai ima, a? Tai jo, ačiū, kad žiūrėjote, Simus buvo Gramis ir Black hey. Dogas. Pala, tu visą laiką buvai, ne? Hmm? Ja, visą laiką buvai. Tai... Pistės. Man nervai jau ima. Gerai, tai ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Gramis, linkiu jums geros dienos, gero savaitgalio ir čiau čiau. Ate.